vyresni ir laikytų tą pačią fiziką, ne tik matematiką. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, noriu priminti, kad darbo partijos programa yra esminė nuostata. Prašau. Pritarčiau, kad reikia profiliuoti, reikia diversifikuoti. Dabar reikia, kad žengtumėte ir jūs prie balsadėžių šį sekmadienį. Dabar reikia, kad žengtumėte ir jūs prie balsadėžių šį sekmadienį. Dabar reikia, kad žengtumėte ir jūs prie balsadėžių šį sekmadienį. Dabar reikia, kad žengtumėte ir jūs prie balsadėžių šį sekmadienį.